Pasaulyje egzistuoja daugybė paslaptingų ir anomaliniais reiškiniais garsėjančių vietų. Apsilankius kaimyninėje Latvijoje už maždaug 90 km nuo Rygos galima rasti keistą ir stebuklais garsėjantį mišką. Sklinda kalbos, kad po Kainių miške esantis akmenys turi stebuklingų galių. Žmonės čia atvyksta iš visos Latvijos, taip pat lankosi daug turistų iš užsienio. Lietuviai čia irgi yra dažni svečiai. Apie šios vietos unikalumą pradėta kalbėti 1996 metais, kai vienas tyrinėtojas papasakojo žurnalistams apie anomalines miško keistenybės ir paslaptingas miške esančių akmenų savybės. Miškas auga ant kalvų, kurių yra lygiai 30. Labai keistai atrodo ąžuolai, ant kurių lapai auga tik iš vienos pusės. Tačiau didžiausia miško keistenybė – jame esantis akmenys. Nėra tiksliai žinoma, iš kur miške atsirado šitie nemažai sveriantis rieduliai. Labiausiai paplitusi istorija, kad senais laikais miške rinkdavosi maldininkai iš visos Europos, kurie atsigabendavo akmenis ir palikdavo juos kaip išsilaisvinimo iš nuodėmių simbolį. Vietiniai tvirtina, kad labai retai virš miško tvenkėsi debesys. Čia dažnai sutrinka įvairių prietaisų veikla. Laikrodžiai sustoja, o kompasai rodo neteisingą kryptį. Įdomu ir tai, kad šaltojo karo metais, 8-ojo dešimtmečio viduryje, NASA palydovai šioje teritorijoje užfiksavo galingą, nežinomą požeminio spinduliavimo šaltinį. Amerikiečiai manė, kad spinduliavimas skleidžia kažkoks slaptas karinis objektas, bet ši versija nepasitvirtino. Kalbama, kad vienoje kalvoje yra užkastas kažkoks objektas, panašus į radioaktyvų meteoritą. Nors archeologams kasinėjant nepavyko rasti jokių objektų, bet mistinės akmenų savybės priverčia susimąstyti. Kaip galima paaiškinti faktą, kad ant daugumos akmenų uždėjus delną jaučiama sklindanti šiluma? Juk paprastas akmuo neskleidžia šilumos. Taip pat sunku paaiškinti akmenų gydomąsias savybes. Kai ant jų pagulėja, kai kurie žmonės jaučiasi žymiai geriau. Būdavo atveju, kai žmonės iš miško pasimdavo su savimi patikusi akmenį. Po to žmogus tapdavo katastrofos auka arba jį imdavo persekioti nelaimės. Mokslininkai bandė išspręsti galvosūkį. Kodėl šioje vietoje toks didelis energetinis laukas? Manoma, kad keistenybių priežastis yra žemės gelmėse esantis magnetiniai rudos klodai, kurie skleidžia elektromagnetinį lauką. Yra teorijų, kad miško unikalumas susijęs su seisminiu aktyvumu. Šios anomalinės zonos skersmuo yra 350 km, o epicentras po Kainių miške. Tokio dydžio energinio lauko nėra jokioje žemės vietoje. Šią vietą tikrai verta aplankyti. Šiam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir laukite kitos istorijos. Taip pat paspauskite prenumeruoti.